matyti žmonių nusivylimą. Jei tikite tuo, kuo tikime mes, pradėkime. Pradėsime nuo ten, kur skauda labiausiai. Nykstančių kaimų ir miestelių. Nykstančių kaimų ir miestelių. Pasirūpinsime, kad kiekvienas norintis. Pasirūpinsime, kad kiekvienas norintis. Gautų gerą išsilavinimą. Kiekvienas norintis. Gautų gerą išsilavinimą. Užtikrinsime ekonomikos augimą. Todėl didės atlyginimai ir pensijos. Turime aiškų planą, kaip Lietuvoje sukurti europietišką gerovę. Sukursime galimybių dirbti. Sukursime galimybę dirbti. Sukursime galimybių dirbti. Sukursime galimybę dirbti ir užsidirbti visoje Lietuvoje. Didės atlyginimai ir pensijos. Turime aiškų planą. Todėl didės atlyginimai ir pensijos. Užtikrinsime ekonomikos augimą. Užtikrinsime ekonomikos augimą. Todėl didės atlyginimai ir pensijos. Užtikrinsime ekonomikos augimą. Todėl didės atlyginimai ir pensijos. Pasirinkau Tėvynės sąjungos partiją todėl, kad manau, kad tai yra sąžiningiausia ir padoriausia partija. Paklojame pamatus moderniai valstybei. Lietuva atsigauna, o tai reiškia, kad galėsime užtikrinti stabilesnę aplinką verslui. Atversime daugiau erdvės kūrybai ir inovacijoms. Manau, kad Tėvynės sąjunga tai yra dora, sąžininga partija arčiausiai žmogaus. Aš renkuosi Tėvynės sąjungą, nes tai yra partija, kuri turi ir gina savo vertybes. Nes jis žino, kaip suteikti Lietuvos žmonėms tikėjimą ateitimi. Nes jis žino, kaip suteikti saugumą ir stabilumą mums ir mūsų vaikams. Aš renkuosi Tėvynės sąjungą, nes tai yra partija, kuri teigia, kad politika be moralės yra negalima. Gera gyventi, tam reikia jūsų balsų. Nauja Tėvynės sąjunga. Naujų galimybių Lietuvai. Didės atlyginimai ir pensijos. Didės atlyginimai ir pensijos. Didės atlyginimai ir pensijos. Didės atlyginimai ir pensijos. Tam reikia jūsų balsų. Gera gyventi. Nėra ir negali būti svarbesnių tikslų už žmogų. Todėl mes privalome pradėti ginti kiekvieno Lietuvos piliečio laisvę, nuosavybę ir orumą. Ginti nuo bet kokios valdininkų, pareigūnų ar kitų įtakingų asmenų savivalės. Pradėti saugoti kiekvieną Lietuvos pilietį tiek čia, tiek bet kuriame pasaulio krašte. Saugoti namuose ir gatvėje. Saugoti nuo skurdo. Saugoti sergantį, dirbantį ar netekusi darbo. Saugoti vaikystėje ir senatvėje. Pradėti tarnauti žmogui, neatsižvelgdami į jo amžių, tautybę ar turtinę padėtį. Sąžiningai ir išmintingai naudotis mums suteiktų pasitikėjimu.